Sveiki, Raminta Bogušienė, sveikatai palankaus maisto technologė. Šiandien Judita mums uždavė klausimą. Ar vištiena yra vertinga? Vieni sako, kad taip, kiti, kad ne, o kaip yra iš tiesų? Ir kodėl gali būti alergiškas vaikas nuo vištienos? Ko joje yra, kad sukelia alergiją? Judita, žinoma, kad vienareikšmiško atsakymo nėra. Ar vištieną valgyti, ar jos nevalgyti, ar jinai sveikatai palanku ar ne. Iš tikrųjų atsakymas būtų toksai, jeigu jūs ar jūsų vaikas toleruojate vištieną ir jos valgote saikingai, jinai jūsų organizmui yra sveikatai palanki. Tačiau jei vartojate dažniau negu 2 kartus per savaitę, tuomet jūsų organizmui tai gali netgi įsivystyti ir į alerginius susirgimus. Joje gausu baltymų, jinai yra liesesnė negu kiauliena, geriau virškinama, todėl jeigu jūs toleruojate vištieną, tai toks pasirinkimas yra jums ir jūsų vaikui tinkamas. Vištiena neįeina į pagrindinių 14 alergenų, kuriuos įvardino Europos Sąjungoje ir kurie yra nustatyti teisės aktuose. Tačiau, kodėl vištiena gali sukelti alergiją? Tai kaip žinote, iš tikrųjų, priminsiu jums, kad alergija tai yra toksai mechanizmas, kuris gali sukelti ir dažniausiai sukelia baltymai, o kaip žinote, vištiena ir yra baltymų šaltinis. Ir dėl to patekęs į organizmą baltymai, kurių neatpažįsta mūsų apsauginė, tai yra imuninė sistema, sukelia antikūnių išsiskyrimą, kurie ir visą organizmo reakciją imuninės sistemos sukelia, susidaro autoimuniniai susirgimai, kurie ir išsivysto į alergiją. Tai iš tikrųjų reikėtų stebėti savo organizmą, jo reakcijas į kiekvieną suvalgomą maistą. Ir nepamiršti, kad valgant mėsos produktus tiek jūs, tiek jūsų vaikas būtina juos gerai sukramtyti. Tai daug svarbiau negu išsirinkti produktą, bet dar svarbiau yra jį puikiai sukramtyti. Būkite sveiki ir laimingi.